Labas vakaras. Sufokusavo, sufokusavo. Kaip jūs gyvenate? ne tokios norėjau pradžios. Iš tikrųjų gavau ką tik širdutę. Vienas kažkas juokėsi, kažkas uždėjo širdutę ir laikas. Dar nieko, beveik nepradėjau šnekėti, gauti širdutę pačiai pradžiai. Tai yra superinė motivacija. Gerai, labas vakaras. Esu Genius Mačiukas. Šiandien atsakinėsiu į jūsų klausimus susijusiais su stogais. Kaip girdisi mikrofonas, čia taip labai ant pečių užsidėjau. Ar girdisi garsas, parašykit taip, ne. Ir judėsime, viskas toliau, Irmantas. Ok. Dar negaliu pasižiūrėti, kas širdutė man uždėjo. O gal galiu pasižiūrėti? Ne, negaliu. Tik po laivo galėsiu pasižiūrėti. Ui. Kraunasi. Tai klausimas, ar girdisi ir ar nestabdo. Nes man atrodo, kad viskas... Andrius širdutę uždėjo. Va, matau, Andriau, kaip... kaip malonu iš vyro sulaukti širdutės. Ne, žinau, iš moteris maloniau. Gerai, aš čia juokauju. Čia biškį juokauju. Gerai, esu Eugenijus Mačiukas. Aš prekiauju stogais. Ir šitame laive... atsakinėsiu jūsų klausimus, turiu paruošęs biškį medžiagos, truputį medžiagos, kol jūs, labas Rolandai, labas Audriu, kol jūs susirinksite, kol čia susirinks, kol tiesiogiai nežiūrės manęs 500 žmonių, ne joka, kol nesusirinks normaliai žmonių, tai kaip sakant, dar palauksim, o laivus aš darau kas antrą savaitę. Jų esmė yra atsakyti į jūsų klausimus, ne čia kažkoks ne seminaras. Ir visa tai viskas priklausys nuo jūsų. Kol dar ateis į dar žiūrovų, aš įmesiu nuorodą. Čia kas dar nežinot, tai esu parašęs tokią knygą apie stogus. PDF formatu. Aš to įmesiu jums, čia tas monitorius biškį matosi. Ir tai va, taip pat, ui, kas dvi savaitės darau šitus laivus ir atsakinėju jūsų klausimus, kas būna susijęs su stogais. Net nežinau, vis tą patį ir tą patį. Labas Ramūnai. Kaip stogdengiai, kaip dirbo šiandien? Žiauriai vėjuota. Man atrodo, kad skardų nepakilnosit, kai taip pučia vėjas. Įdomu, parašykit komentaras, kas nors šiandien dirbot. Nes pas mane laukuose, tai čia kažkur tai biškutė atsileidęs kraigas. Kraigas tai yra ta dalis, kuri uždengia varštinį. Ir tas atina vėjas, tas kraigas. Prrr, prrr, kaip su kokiu perforatorium kažkas tai stogė. Bet tik tai tam tikrų kampų ir tam tikrų stiprumų, kai vėjas pučia, tai tada duoda man jisai. Tai vat. Tai įdomu, palauksiu jūsų komentarų. Galbūt perengiam šitaip. O dabar šią savaitę, ne, praeitą savaitę, papasakosiu biškį, buvome apžiūrėti vieno stogo, bėga. Mus kviečia apžiūrėti stogą, kai bėga. Ir seminaras vasario 25, ir man tai, koks čia seminaras... Gal ne mano seminaras. Vasario 25 tokių laikotarpių daug firmų daro seminarus, bet aš nedarau seminarą. Gerai, paskrolinsiu, kad ir jūs matytumėt. Ai, ne, ten skrolinu. Ne, čia skrolinu. Jums nerodo paskutinio komentaro. Tuoj patvarkysim, kad jūs matytumėt. O, dabar gerai. Taigi, esmė šito viso laivo yra jūsų klausimai. Ir jeigu jūs dabar matote ekrane tai, ką matau aš. Ir jeigu jums neparodo šito, va, jūs parašote komentarą, kartais taip atsitinka, ir tas komentaras nepasirodo man, tai tada parašykite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kurio aš transliuoju šitą laivą, ir aš jums asmeniškai atrašysiu.
labai dažnai prašau telefono numerio tam, kad pasitikslinti situaciją, nes būna parašo, man bėga per sieną, kodėl? Tada reikia išsiaiškinti, ar apšiltintas namas, ar gyvenamas, ar negyvenamas, ties kuria namo siena ir ten susirašinėti galima pusę metų. Vienas momentas. Antras momentas, kai bėga žmogus, nu, kai jam bėga per sieną vanduo, sakykime, bėga stogas, jis nufotkina tik tai tą vietą, kur bėga. Bet mums reikia bendro vaizdo, pamatyti bendrą stogo situaciją, kad galėtume įvertinti, kur kažkas nedadaryta, nepadaryta tam, kad kaip, dėl ko bėga. Ta mikrofonas man jisai čia maišosi. Aš jį įsidėsiu jums į kišenę. Negaliu susikaupti, kai tarp kojų mikrofonas. Gerai. Nes jisai krentama. Gerai, pasižiūrime, ką čia, kokią mes čia šiandien turim situaciją. Tai vat, tokia yra situacija su tais visais brokais. Ir mes praeitą savaitę buvom su Vaidu apžiūrėti stogo. Bėga. Nesuprasi, kame situacija. Klasikas, sandarus, 100%. Aš jums parodysiu dabar video medžiagos. Žiūriu, tas langas pas mane. Ne tą pusę, va šitaip. O, taip geriau. Iškomponavau biškutį, kad gražiau atrodytum. Tai iš tikrųjų lauksiu jūsų klausimų, komentarų, kas susiję su stogais. Ir tada atsakinėsiu. O dabar biškutį parodysiu video medžiagą, kurią mes nufilmavome. Gerai. To jau jungsiu ekraną. Kraunasi. Gerai, šita tai yra nekarpyta video medžiaga. Kas mums užkliuvo? Žiūrėkit, sudūrimai. Come on, šiais laikais klasiką galiu aš atvežti iki 15 metrų. Čia, nu, 10-12 metrų šeimininkas sako, nu, ilgesnio negalėjo atvežti tiekėjas. Jau šiais laikais galima atvežti. Tuoj pasižiūrėsit. Klasikas visiškai sandarus. Čia prieki Vaidas eina. Jam iš karto užkliuvo šitos vietos. Vienur kalta, nedakalta. Stabdau. Pasižiūrėkit va šitas va vietas. Atvėpia. Jau atvėpia. Atkreipkite dėmesį į prieglaudą. Visiškai sandari, nėra jokios ventiliacinės detalės, kuri išleistų kondensatą iš po stogo dangos. Drėgmė, ten ta skarda garantuotai kondensuojasi ir ten yra pilna drėgmės. Judam toliau. Va čia ta vieta atvėpusia. Jausi iš karto. Žiūrėkit, pirštus kišu. Aš atsiprašau, kad juokiuosi. Nu, bet... Nu... Kodėl aš tai rodau? Tam, kad jūs atsakingiau žiūrėtumėt, kai renkate stogus. Iš tikrųjų, aš prekiauju stogais. Skardiniais stogais. Pastebiu labai dažną tendenciją. Aš čia tik biškį net susijaudinu. Kai žmogus sako, aš noriu ten... pačio brangiausio padengimo, ten puralas, matinis puralas, o ventiliacinį tarpą daro 2,5, sako, nu kam ten daug storinti, ir aš sakau, nu reikia, turi ventiliuotis, iš poskardos turi išeiti tą drėgmę ir turi susiventiliuoti. Tu sako, gal nereikia, gal užteks 2,5, ir aš sakau, klausykit, bet jūs renkatės pačio brangiausio stogo dangą, o taupote ant stogo konstrukcijos, čia vienas niuansas. Kitas niuansas, kai žmogus renkas irgi brangę stogo dangą, o taupo ant meistrų, nu aš nežinau, kaip, nenoriu baryti. Tiesiog noriu parodyti jums, kad labai svarbu yra sumontavimas. Ir jisai gali jums viską sugadinti, visą, kaip sakant, stogą. Paskaitysiu jūsų komentarus, jeigu yra. Labas, Dariau. Svarbu da geras mikrofonas. Jo, mikro. Nu, čia mes kalbėjom, jo, kad funkcionuotų, Andriu. Į gerai, rodau toliau.
Ir kokia, užbėgdamas įvykiams už akių, iš karto galiu pasakyti, ši čia yra pilna kondensato po to stogu, jisai va čia va, ties prieglu, ties parapetu, niekur neišeina oras, jūs čia matot, jo, čia ties parapetu viskas yra uždaryta, parapetas pats irgi sandarus, matosi skardininkas dirbo stropiai. Ir ten tikrai jisai gerai viską užplakė, nu, ne viską, bet daugeliu vietų, parapetų tikrai padarė gražiai. Bet jokio ventiliacinio oro tarpo. Ir tas, o apačioje lietskardė yra, lietskardė prispaudė difuzinę plėvelę ir joks oras neišeina. Gerai, paspausiu toliau. Vaidas rodo čia jam vietas. Ką reikia taisyti, nu ten jau silikonas. Toliau, žiūrim parapetus, čia gražiai padarytas, iš tikrųjų gražios siūlės, bet vienas toks niuansas, dabar tavo ta siūlė padaryta, ir aš toj Vaidas parodys jums pirštu į problemėlę. Kaip ir daryta, bet vienas toks niuansas, toj mes prasuksim. Ir kas blogiausia, čia ne į temą, čia sako, nėra ventiliacijos visiškai. Šeimininkui rodom, žiūrėkit. Ši čia yra va tokie va plyšiukai. Jie gražūs. Bet čia kaupiasi sniegas, jisai tirpsta ir lenda ten po, tarp už parapeto, lenda už tos skardos ir lenda ant vanduo ant sienos. Žiūrim toliau, gal dar kažką dar parodysim. Nu vat. Čia aš blogoj vietoj tas mano ekranas, bet čia matosi, šiais laikais galima atvežti ištisinius klasiko lapus. Ir tikrai nereikia daryti tų sujungimų. Viskas yra uždara. Kaip mes patarėme išstaisyti šitą visą stogą, tai jisai turės prapiją padaryti pakalimę. Pakalimas padarytas visiškai sandarus. Dar pažiūrėsiu kitą video. Visiškai sandarus ir tą video reikės... Oi, nusišnekėjau. Aš ir video žiūriu. Pala. Žodžiu, mes turim per pakalimą į šitą stogą paduoti orą tarp difuzinės plėvelės ir stogo dangos. Įmėsiu dar jums toliau vaizdų. Ką mes pastebėme. Kokia yra situacija. Va žiūrėkit, va jisai rodo, sako, o pirštu atlenki. Čia va sniegas kaupiasi. Ir jisai lenda va per tą va, per tą plyšiuką lenda viskas į vidų. Kaip ir gerai, gražiai nuitėta, tikrai darbo. Bet, nu, ne iki galo. Ir va čia aš jau matau, nesimatom, aš negaliu pelės parodyti. Padaryta senoviškai sandariai. Ir tai ne iki galo sandariai. Tokie va tva plyšiai. Jūs matote, nu va ten va laikosi sniegas ir viskas lenda į vidų. Jau čia aš kartojuosi. Taigi Vaidas parodo, kaip čia išspręsti šeimininkui. Tai mes va važiuojame į vietą, kai realiai turbūt, kad ateina pora meistrų ir jie ten neįsiaiškina, kame ten reikalas. Ir dažniausiai problema būna kondensatas. Kondensatas visiems atrodo toksai mistiškas. Va čia va jis užkiša pirštus ir sako, ten nieko nėra. Nieko visiškai. Ta skarda galinė yra visiškai prispausta. Gerai, rodau toliau. Čia neįdomu. Aš noriu jums lataką parodyti. Gerai, pažiūriu jūsų komentarus. Aha, Linas parašė žinutę. Linai, o galima jie viešai perskaityti? Atsidaryčiau dabar iš karto ir atsakyčiau. Gerai, dabar aš panoriu parodyti dar vieną video, kaip atrodo latakas padarytas. 100 žmonių žiūri laivą. Uk, tu savo. Klausykit, aš pasinaudosiu reklaminę pauzę. Čia mūsų Vaidas. Mano Vaidas. Čia visų Vaidas.
Žodžiu, iš tikrųjų norėčiau jūsų labai paprašyti paspausti patinka ir pasidalinti šiuo laivu. Šitame laive aš parodau, kaip problemas, iš tikrųjų problemas, kokios su kokiomis susidūrė savininkai stogų ir kaip jas reikia išspręsti. Ir šiame laive aš atsakinėjau į klausimus tiesiogiai. Tai labai norėčiau, labai prašau jūsų paspausti patinka ir jeigu galite pasidalinti šito laivu, nu tikrai būsiu dėkingas. Ir o už širdutės, tai nu, pasižiūriu visą laiką, kas uždeda širdutės. Gerai, judam toliau. Judam toliau. Žiūrim dabar tas vaidas, ką čia rodo. Prieglauda. Nu visiškai sandari. Čia yra klasikas prieina, va žiūrėkit. Šitoj va vietoj turi būti ventiliacinės detalės, kuriuose būtų skilutės ir leistų išeiti kondensatui iš po skardos. Čia yra viskas užsandarinta. Viskas užsandarinta. Stogui svarbu ne tik kad sandarumas, jam lygiai tiek pat svarbu ir ventiliacija. Ypatingai skardiniam stogui. Nes tai, kad jūs darote plokščio stogą, tai netgi gal nepalengvina situacijos. Stačiam stogui turi būti yra tam tikri elementai, plokščiam stogui, kaip klasikas, yra kiti elementai, nu, sprendimo mazgai, sakykim taip, kad tas stogas kvepuotų, nes plokščias stogas sunkiau kvepuoja, sunkiau per jį cirkuliuoja oras, turiu omeny kaip žemesnis negu 20 laipsnių. Ir jam ypatingai svarbu ventiliacija. Dabar aš čia nieko normalaus nerandu. Aš grįžtu, paskaitau jūsų komentarus ir paskui parodysiu, paieškosiu šito stogo, kaip padarytas latakas. Va. Radau, bet aš dar pasižiūriu jūsų komentarus. Virginijus parašė man ispaniškai kažką tai. Lina sako, žinoma, čia tik man lag žiaurus. Mindaugai, taip, kaip transliuoju aš video iš savo kompiuterio, man jisai darau pastoviai tiesioginę transliaciją ir transliuoju nuo savo ekrano, tai tada stabdosi, ant video stabdosi. Aš nežinau, ar jūs spėjat pamatyti tai, ką aš noriu parodyti. Ačiū, kad taginate vienas kitą, tikrai esu dėkingas ir už laikus tikrai aš būsiu dėkingas, kad pasidalinate, palaikinate šituo laivu. Dabar man, aš pats save matau, mane labai stabdo. Ar pasitikslinam, ar stabdosi? Ar girdisi? Per tą laiką nueisiu, pažiūrėsiu, ką parašyt. Į žinutės. Stogo danga žinutės. Karolis mentelį, kai keitėmės, tai stogo chui, kiek chalturkių buvo. Jo, tų chalturkių būna, pasitaikom. Gerai, pasižiūriu žinutės. Kažkokia atėjo dvi žinutės. Linas atsiuntė nuotrauką. O, čia daug visko. Gerai, prieisiu prie šito... Prie šito lino klausimo ateisiu vėliau. Dabar pasižiūrim, kaip padarytas latakas. Jungiu. Šlykštus buvo žiauri oras. Nežinau, aš sustabdysiu reikiamoje vietoje. Čia yra lietskardė. Lietskardė tai ta dalis, kuri įeina į lataką. Aš nupaišysiu jums, kaip ši čia yra padaryta. Kaip man čia padaryti? Čia. Žiūrėkit, aš nupaišysiu jums pjūvį. O siaubas, ką aš čia pridirbu.
Žiūrim. Yra čia padaryta priekinė lenta, stogas, nu gal čia taip pat padaryta, yra čia laikiklis, į jį įdėtas latakas, ši čia įleista difuzinė plėvelė, jį buvo va ten taip va įleista, čia kai kur matosi, difuzinė plėvelė, po to eina makaronas, ventiliacinis tašelis, po to eina grebėstai, o dabar neatsimenu, ai, klasikas, ne, tai yra lietskardė, lietskardė skirta klasikui, ir jinai va čia va taip va, visiškai prispaudus ir dar čia užburtuota. Ta difuzinė plėvelė, čia yra toksai kaip vakumas. Ir čia ateina stogo danga klasikas. Čia oras niekaip neteina. Čia siena. Kaip spręsti šitą problemą? Štai šį čia reikės padaryti plyšį. Čia padaryti ventiliaciją pakalime. Grotelis, plyšelį, jau čia fantazijos reikalas. Kad oras patektų į šitą vietą ventiliacinę. Nes gaunasi, kad ten visur kondensatas, jisai bėga, išbėga pro kažkokius difuzinės plėvelės nesandarumus ir ateina paskui iki sienos, ateina iki sto, iki kambarių. Aš dabar tiksliai neatsimenu, kur ten bėgo, to aš jums parodysiu. Noriu parodyti jums, kaip difuzinė plėvelė įleista į lataką, bet nu čia buvo slidu. Čia nesimato. Nesimato, negaliu normaliai parodyti. Nu, Vaidas pašneka. Gerai, grįžtam atgal prie jūsų komentarų. Pasižiūrime. Šitą uždarau. Ir dar vieną video pasižiūrim. Gal rasiu. Noriu atrinkti jums tokių įdomesnių kadrų. Bet jeigu jums sako stogdengiai, nu šeimininkai, ar tiekėjai, ar kas, sako, kad nu ten 12 metrų klasiko negalima atvežti, netiesa, iki 15-14 su pusė galima atvežti klasiką. Užsakoma speciali fūra, taip, tai kainuoja brangiau, tai kainuos jums nu 200 eurų brangiau atvežti ilgą klasikinį klasiko stogą, 200 eurų brangiau, negu šiaip atvežti stogą, trumpą, bet jūs išvengsite daugybės problemų, o šiais laikais 200 eurų statybose, tai yra kaip 200 litų statybose, čia kaip Monika Šalčiūtė sakė, viens prie vieno dabar. Gerai, paskaitau jūsų komentarus ir judu toliau, jeigu jų yra. Lagina, stabdosi, stringa lagina mūsų... Manau, jūsų tiekėjas Amazon stringa. Kaip teisingai uždėti plėvelę ant stogo, ant gulščio stogo. Tu savo stringa. O klausimas tada toksai bus. Aš dabar išjungiau video. Ir ar stringa tuo metu, kai aš nerodau video? Būtų labai įdomu jūsų sužinoti, aš biškutį palauksiu. Ir ką jūs atsakysite? Ar stringa šiuo metu? O kol jūs atsakysite, tada paskaitysiu klausimą nuo Lino. Sveikas, kaip matau, darai laivą, tai patrukdysiu. Labai gerai. Čia toks ir laivo tikslas, kad jūs mane patrukdytumėt. Žodžiu, norim apsišildyti stogą. Tiksliau ne stogą, o perdangą. Ir kambariukus ant jos, esančius po stogu. Tai perdanga, palaukit, perdanga ir kambariukus ant jos. Na gerai. Mūsų manimu, tai būtų pigesnis variantas nei šildytis visą stogą, nes jis tikrai nemažas ir turintis nemažai kampų. Taip, perdanga apsišiltinti tikrai yra pigiau negu šildinti šlaitą. Šiltinant namą, stogą, vadinkim, viršutinę dalį, jūs turite šiltinti tą zoną, kuri yra, sakykime, jūsų kambario. Jūs turite apsišildinti savo kambarį. Jeigu jūsų palėpė šalta, jokiais būdais nedėkite vatos į šlaitus.
Turi būti apsišildinta perdanga. Gerai, einam toliau. Įmesiu kelias nuotraukas, kurias padariau palindęs po stogu, o savaitgalį nufotkinsiu stogą iš išorės. Su kokia medžiaga rekomenduotum apšildinti perdangą? Spalius įtariu reiks pašalinti. Taip. Jo. Nu, čia nieko ypatingo nesimato. Perdangą apsišildinti čia yra pats lengviausias būdas. Pats lengviausias pasirinkimas. Sveikas. Ar reikia grėbės suskalti iki pat kraigo viršaus, ar reikia kažkiek palikti? Gerai. Mažiau stringa. Dabar normaliai. Supratau, draugai. Reiškiasi, kai aš rodau video, jums mano kompas nepaveža. Ir dėl to stringa. Čia ne mezonas kaltas. Tai dabar atsakysiu pradžiai į... Andrius parašė, lagina. Gerai. Nu, jau nelagina. Atsakysiu. Arvidas parašė, turiu pasiūlymą. Gerai. Gerai, kad turiu pasiūlymą. Kokį pasiūlymą? Kadangi jūs šildysite seno namo perdangą, ir ten turbūt bus ne vienodi tarpai tarp lentų, tai aš naudočiau kažkokią birę medžiagą. Ekovatą, polistirolo putos, tam, granulės, vatos granulės. Iš tikrųjų skaičiuočiausi kvadrato kubo varžos kainą, kuri yra geriausia, tą ir dėčiau. Su perdanga iš tikrųjų viskas paprasta. Čia manau, kad nesigaus dėti ten ruloninę vatą, nes ten bus, atsiprašau, kažkokie turbūt skersiniai, stygos, ir galbūt jums nesigaus normaliai išdėliot. Bet realiai žiūrėkit pagal situaciją. Iš tikrųjų, aš čia nieko dabar neatsakiau protingo, bet poliuretano tai aš nenaudočiau šiuo atveju. Nebent gal iš apačios, kad būtų sandaresnis. Bet čia jau kita tema. Gerai, šitą atsakiau. Arvidai, kokį pasiūlymą jūs turite? Jūs parašėte, turiu pasiūlymą. Čia man pasiūlymą, ar jūs turite pasiūlymą? Gerai, dabar atsakysiu jūsų klausimus. Labą vakarą, kur čia tie klausimai? Va, matot, aš taip ir skrolinu. Jeigu neparodo jūsų klausimą, siųskit asmeninę žinutę, tikrai atsakysiu. Jeigu ne iš karto, tai rytoj. Taip, lagina, stabdosi, stringa man. Manau, jūsų... Aha, stringa. Kažkoks buvo klausimas dar prieš šitą, prieš Aido. Nu, šakės. Gerai, kažkokį klausimą praleidau. Parašykit. Nu, negaišinsiu jūsų laikom. Gerai. Kaip teisingai uždėti plėvelę... Ai, va šito klausimo ir ieškojau. Kaip teisingai uždėti plėvelę ant stogo, ant gulščio stogo? Aida, jūsų labai abstraktus klausimas. Neaišku, ar difuzinė, ar garo izoliacinė. Ar stogas yra tikrai plokščias, su prilydoma stogo danga, ar mes šnekame apie šlaitinį stogą? Kaip teisingai uždėti plėvelę ant stogo, ant gulščio stogo? Čia galima atskirą seminarą daryti apie plėvelių montavimo ypatumus ir variantus. Tai aš patikslinkite jūs tą klausimą, difuzinė ar garo. Ir kokšlait, apie kurią vietą šnekate, ar apie kaminą, ar apie latako vietą, ar ties kraigu, ar ta plėvelė, ar stogas jūsų šaltas, ar šiltas. Čia aš galiu šnekėti ir paskui gal visai net aš šnekėti. Beje, su plokščiais stogais aš nedirbu ir daug labai nedrįstu šnekėti apie juos. Apkalbu apie prilydomus stogus. Bet galiu pasidalinti savo asmeninę nuomonę, kuri nėra galutinė. Kestutis rašo, sveikas, ar reikia grėbėstų skalti iki pat kraigo viršaus, ar reikia kažkiek palikti? Palikite, dėl ventiliacijos. Turi būti 5 cm kažkoks tarpas. 5, 4, ten ne... Nu, jums neišės ten taip suvesti tos grėbėstus, taip jau arti vieną kito. Nebūna, ten vis tiek gaunasi tas tarpelis. Natūraliai. Ten juk viršuje... Ir užsideda tas skardos gamini, kraigas, irgi dar neaišku, kokia medžiaga, kokia stogo danga. Gerai, judam toliau.
Kuom geriau dengti stogą, šiferiu ar skardai? Juste, geras klausimas. Labai dažnas, labai populiarus klausimas. Pasistengsiu atsakyti. Skarda ar šiferis? Abi stogo dangos yra geros. Abi stogo dangos sumontuotos teisingai yra geros. Aš pirmiausia klausiu žmogaus, o kas yra jums gražiau? Nes taip atsigersiu. Skarda ar šiferis? Kas jums gražiau, rekomenduoju tą ir rinktis. Pasakysiu šiferio pliusus ir minusus ir skardos pliusus ir minusus. Šiferio minusas man asmeniškai jisai atrodo senoviškai. Antras minusas, galbūt jisai greičiau pablunka. Iš tikrųjų, su senesniais Eternito modeliais yra tų atvejų, kad jisai pabluko ten greitai, gan per 5 metus. Dabartinis Eternitas, aš tikiu, kad jau daro kokybiškiau, ta prasme turiu omeny poros metų laikotarpyje. Ir jisai, aš jo net šiferiu net neprekiauju. Ir Eternitų neprekiauju. Bet jeigu dabar rinkčiausi šiferį, tai rinkčiausi lietuvišką Eternitą, nes jeigu neduok dėvė koks garantinis garantinė problema, tikrai Eternitas atvažiuos ir išspręs. Aš tiesiog buvau fabrike, pažįstu juos ir matau, kad jie atsakingai žiūri darbą. Tai čia tokia lengva reklama. Dedant šiferį, man asmeniškai nesolidžiai atrodo, kai apdailos visos, kraigas, vėjelintės, stogo kraštai visi padaromi iš skardos. Taip, tai yra pigiau, taip, sumontuoti tuo tas visas apdailas yra paprasčiau. Ir taip, aš kai darau skardos gaminius, man apsimoka parduoti juos. Ir man visai smagu, kai perka stogdengiai šiferį ir paskui atvažiuoja pas mane nusiperka skardos gaminius. Bet iš tikrųjų, jeigu aš savo daryčiausi šiferinį stogą, tai kraigus ir vėjelintis daryčiausi originalius. Automatiškai tai kelia darbų kainą, nes sudėtingiau sumontuoti. Ir kelia bendrą stogo kainą, nes tai yra gana brangus priedai, nežinau jų kainos. Šiferio pliusas yra tas, kad galima atsivežti paletę ir stogą, sakykime, jau turėti iš karto. Tik pasidarė konstrukciją stogo, užsisakė šiferį, sekančią dieną jis jau pas jumis. Montuojat, pritruko 3 lapų, nuvažiavote kokius ten senukus, dasipirkot. Aišku, būtų geriau už tos pačios parduotuvės ir tos pačios partijos. Bet čia tai kaip pavyzdį pasakiau. Labai viskas paprasta. Su skarda jau sudėtingiau. Skarda reikia išsimatuoti tiksliais ilgiais. Reiškia, tas stogas pabus atviras su difuzinė plėvelė, nu, kokią savaitę, maksimum 2. Tai yra skardos minusas. Pliusas skardos man asmeniškai atrodo jį moderniau. Yra legenda, kad skarda įkaista daugiau, bet su teisingu ventiliaciju, po stogu turi būti ventiliacija, tas karštis yra ištraukiamas. Ką dar pasakyti apie skardą? Skarda montuojasi turbūt gal ir greičiau, nes yra lapai ištisiniai, nuo kraigo, nuo viršaus iki apačios. Žemam nuolydžiui, žemesniam nuolydžiui negu 15, negu 20 laipsnių, aš asmeniškai šiferio nerekomenduoju. Nors jie ir instrukcijose rašo, bet vanduo papūstomas tarp lapų. Ir aš visai nenorėčiau, kad mano stoge pastoviai ta drėgmė patektų ant difuzinės plėvelės. Kaip sprendžia šitą dalyką, tarp lapų deda, nes kai būna tam tokie laužimai daromos renovacijos su šiferiniais stogais, daro butilo juostą kloja tarp lapų, tai ten tada jisai pasidaro sandarus ir nepasipūsto vanduo. Bet tas butilas kainuoja nemažus pinigus. Toliau. Ką aš liktai viską pasakiau? Liktai viską. Tikiuosi, tai dabar rezumuojant, kurią stogo dangą pasirinkti, aš negaliu jums atsakyti. Realiai abi jos yra geros, turi savus pliusus ir minusus. Žiūrėkite tai, kas gražu ir kad derintųsi prie bendros namo architektūros ir rajono architektūros. Turbūt, kad taip, toks būtų mano atsakymas. Bet bent jau pamatėt pliusus minusus. Jeigu stogas žemo nuolydžio, tada skarda. Viskas. Mečiu taip užsivedžiau. Stringas sveikas, Donim.
Balsas nestringa, tik video. Vėl stiriu. Ai, čia gal išseniau. Toliau, einam, judam toliau. Robertas, sveikas, žiūrėk, kiek siūlai šiltinti stogo šlaitą. Nebes perdangos bus pilna erdvė. Robertas, žiūrėk, kaip sako, žiūriu, žiūrėk, kiek siūlai šiltinti stogą. Aš manyčiau, kad šiais laikais stogas, į stogą reikia dėti 35 ir daugiau centimetrų vatos. Galima tą varžą išgauti ir su derinant skirtingas medžiagas, tarkime, šiandien šnekėjausi su bičiuliu, pas jį yra stogas 20 cm apšiltintas. Ir kolega jam patarė, sako, tu turi vatos, paimk ir susidėk tą dar papildomai 10 cm. Garo izoliacija sudėta. Kokia situacija? Sako, susidėk ar ant šniūrų prisirišktų tą vatą. Reiškia, mes turime stogą 20 cm vatos, sudėta iš apačios plėvelė, garo, ir žmogus dar nori pridėti 10 cm. Aš manau, kad tai yra darbas dėl darbo. Nėra tai katastrofa, nėra blogai, bet efekto didelio nebus. Dėl to, kad tas 10 cm vatos bus atviras ir jis į jį pastoviai pateks drėgmė iš kambario. O drėgmės yra mūsų, mes iškvėpuojam, pat neatsimenu, kibirais. Čia per parą išeina to kibirais, nuo žmonių skaičiaus priklauso. Ir gausis, kad tas 10 cm, kadangi jis bus daugiau mažiau visą laiką drėgnas, galbūt iš jo bus naudos kaip iš 5 cm, gal iš 4 cm. O bus darbas įdėtas, konstrukcija daryta ir vargta, ir dar atvira ta vata. Nu, man kažkaip tai nepatinka atvira vata dėl alergijų. Mano žmona turėjom daug alergijų dėl vatos. Tai ką aš pasiūliau, tą vatą, kurią turi ir norisi labai susikišti pas save į stogą, parduoti per skelbimus už pusę kainos, o iš apačios užsipurkšti poliuretano putomis, uždarų porų, kokius 5 cm, ir tada tas stogas gausis ten turbūt kaip 40 cm vatos pridėta. Ir plus uždarų porų poliuretanas uždaro, užsandarina viską ir 100 metų. Viskas. Aišku, reikės medukų, nes jeigu purkši tiesiai ant plėvelės, gali ta visa plėvelė nuo svorio nukrist. Reikės susikalti dar papildomai medukus, kurie surištų. Tai dabar kiek klausimas buvo... Kiek šiltinti stogą, tai minimum 35 cm. Aš, bet tokios griežtos vienos taisyklės nėra. Šiaip storius vatos paskaičiuoja architektas, skaičiuodamas namo varžą. O žmonės, nu, būna pasidaro ir daugiau, ir mažiau. Gerai. Taip. Labas Dainiau. Erikai, labas. Nors kažkas mane jaunuoliu vadina. Gerai, judam toliau. Sveikas. Gal turi jau nuomonės apie nendrinius stogus? Įdomu, pats dirbu, gal susidūrei. Viliau, nu, aš nuomonę tokia, kad jinai brangu ir gera nuomonė. Čia kaip apie Bentlius. Kokia mano nuomonė apie Bentlius? Nu, geras. Gera mašina. Tai va taip, man būtų įdomu, Viliau, pačiu išgirst nuomonę apie, jeigu jau teko dirbti, kokie minusai yra nendrinių stogų. Mano, aš matau du minusus, tai jisai, kad jį ką reikia, kad kas kažkiek laiko atnaujinti nendrinį stogą, kad jisai netinka mieste ir kad jisai brangus. Bet kiek brangus, aš jau nežinau tų kainų. Tomas rašo. Molinės čerpės ir nėra ką diskutuoti. Taip, sutinku, kad molinės čerpės yra tikrai gera stogo danga. Tik tai vienas niuansas. Nuolydis. Nu, ne mažiau 20 laipsnių. Taip, aš gaunu laiškus, sako, žiūrėk, va, man parašė gamintojas, kad galima dėti ant 13 ten, ar 14 laipsnių nuolydžio molinės čerpės. Nu, aš taip nedaryčiau. Nu, tik ten aš nežinau, ką jie rašo, nežinau, kokiems jie ten klimatams rašo, bet va tai, kokį mes turime šiandien orą, tai tas vanduo, kas bus, būtų ant stogo, tai būtų ir po tom čerpėm. Aš ten užpustyta, pripustyta to vandens. Tai jeigu nuolydis leidžia ir kišenė leidžia, molinės čerpės yra tikrai, ir betoninės irgi yra gerai. Darius. Malonu išgirsti stogdengio klausimą.
Kodėl stogdengiai montuojant įlajas ją deda ant viršaus, kad pjūvis nesimatytų ar kaip? Nes ten kiek skilučių su šiukšliu prisikaupė. Taip. Papaišysim. Gerai. Mano paišimas čia. Darius klausia apie šitą vietą. Turime stogą, nu ir čia yra kažkoksai stogo danga. Tarkim, arba šiferis, arba skarda. Ir po čia vadedasi įlaja. Jų būna įvairių formų, būna ir čia taip, taip įleistos, bet dabar ne apie tai. Ir ant viršaus kartais uždedama va tokia, išorinė įlaja. Jis čia prisisuka, nelygiai nupaišiau, ir čia prisisuka. Jos funkcija yra tik tai apdailinė, kad nesimatytų negražiai nupjauto stogo galo krašto. Tai jeigu jinai uždėta, reiškiasi, nu, jūsų meistras, jam nepavyko. Aš nenoriu varyti ant žmonių, bet tiesiog galbūt jam nepavyko sumontuoti, nupjauti gražiai krašto. Nu, taip jau būna, pasitaiko. Gerai, džiugu, kad jūs tai atsakiau, nors kažkaip tai tą klausimą, čia tas mikrofono laidas man čia. Kestutis, persinčiau į PM klausimą su brėžinuku. Gerai, tuoj pasižiūrėsim. Mantas rašom. Geras klausimas. Drėgmės yra gegnėse, ar galima dėti vatą? Reikia palaukti. Kiek palaukti, nežinau. Bet ta drėgmė turi išeiti. Ir neaišku apie tą, kokią drėgmę mes šnekame. Yra leistina drėgmė. Aš dabar nežinau. Gal va, parašykit komentaruose, kokia yra leistina drėgmė gegnėse konstrukcijos, statybinėse konstrukcijose. Ir yra drėgnomačiai. Irgi nežinau, kur jų gauti. Išsinuomojat. Kas čia va, šiandien gyrėsi? A, vienas bičiulis gyrėsi, kad turi drėgnometrį medienai matuoti. Kažkokie aparatai, reiškiasi, tokie dalykai egzistuoja. Tai jūs susiorganizuojate tą drėgnometrį, išsiaiškinate, tikiuosi komentaruose parašysite, kokio gali būti drėgnumo statybinė konstrukcinė mediena. Pasižiūrite, jeigu mediena viršyje jos drėgnumas, tada palaukit, kol jinai išdžius. Gerai, einu tada pažiūrėti asmeninę žinutę. 113 žmonių žiūri, pasikartosiu, labai prašau, paspauskite patinka ir pasidalinkite šitą tiesioginę transliaciją. Nors patinka ir širdutė. Gerai, nors širdutė. Valentinkė, iš tikrųjų, va, nedariau laivą per Valentinkę, galbūt jau gavęs daugiau širdučių. Tikiuosi, kad nu, tai yra tam, kad galbūt jūsų draugams bus įdomu. Jie užduos klausimą ir aš galėsiu atsakyti jį. Gerai, o gal aš žinau, o aš galbūt gausiu tokį klausimą, kurį negalėsiu atsakyti. Tas laidas man čia kažkaip tai nepatogu. Judam prie jūsų siūstos brėžinio. Ar šitas mazgas geras, jei nėra suprojektuoti kaminėlį ar ventiliacinės angos sienoje? Čia matau viskas apšiltinta. Blogas. Čia turi būti ventiliacija. Šalta palėpė turi ventiliuotis. Joje turi kažkur tai patekti oras ir turi kažkur tai jisai išeiti. Aš, jeigu nėra suorganizuota ventiliacijos, aš kalbu apie šaltą palėpę. Čia toliau tokių tų punktyrų neįžiūriu. Ar čia. Man atrodo, kad viskas gerai. Bet šalta palėpė turi ventiliuotis be jokių kalbų. Gerai, atsakiau šitą klausimą. Daivaras. Poliuretanas virš 20-20 nebeturi prasmės storiau pūsti, nors ir metrą galima varyti, svarbus sandarumas. Taip, dabar ir taip sutinku ir nesutinku. Iš tikrųjų, kai mes gyvenome prieš kokie 10 metų, kai mes dėdavom į stogus 15 cm vatos,
ir sakydavom, ne, nu jau dar 10 cm vatos nėra prasmės. Ne, nu jau nieko ten beveik nesustojo. Aš tą patį girdėjau prieš 10 cm. Dabar mes atėjome iki 25, 35 cm ir irgi sakoma, nu jau daugiau dėti, nu jau nėra prasmės. Come on, čia kažkaip tai man tas atsikartoja. Vienas dalykas. Toliau, poliuretano virš pūsti nors metrą galima varyti. Ai, virš, nu gerai, ai, galvojau, kad poliuretanas virš vatos. Aš paskubėjau atsakyti klausimą. Kalbant apie patį poliuretaną, palikčiau aš jį šitą klausimą atsakyti. Su poliuretanu galbūt ir tikrai ten jau nėra tos prasmės. Beje, poliuretanas pats ir padaro sandarumą. Tai irgi jis, tas man patinka, bet uždarų porų man patinka. Toliau, ką mes dar turim padaryti? Atsakyti. Jo, nu teoriškai galbūt Daivaras yra ir iš tiesų teisus. Turbūt 25 cm poliuretano, tai yra iš tikrųjų didžiulis sluoksnis, storas sluoksnis, ir jis turbūt atitinka kokią pusę metro vatos, jei ne daugiau. Pataisykite, jeigu klystu. Dainius. Klausimėlis. Vienšlaitis stogas jungiasi su siena. Danga skarda. Kaip teisingai padaryti, kad stogas vėdintųsi? Apie 20% turėtų būti, jei neklystų, nuolydis. Turbūt 20 laipsnių. Šiaip nemažas nuolydis, viskas gerai. Stogas jungiasi su siena. Apie kur danga, trapecija, čerpė, klasikas. Neaišku. Apie kurią vietą sienos. Ar tai bus parapetas? Ką mes dar turime? Čia labai neaiškus klausimas. Vienšlaitis stogas jungiasi su siena. Ar mes kalbame iš krašto ten, kur vėjelinti, ar iš galo ten, kur aukščiausiai daly, kas stogas vėdintųsi. Dar priklauso ir nuo stogo dangos. Pavyzdžiui, trapecinis profilis turi daug skylių ir jisai pas jį labai lengvai patenka oras. Su klasiku jau reikia pasukti galvą ir paspręsti, kaip tas orą paduoti. Tai man čia dabar va biškutį nesuprantamas klausimas, apie kurią vietą šnekam ir kokia stogo danga. Drėgnomatis 6 eurai kainuoja AliExpress. Papigiai. Tik tai, nu, Daivarai, reikia laukti 2 mėnesius. Kasgi lauks 2 mėnesius? Gerai, Darius Būdovas, atsiunčiu tau IPM kelias fotom. Žiūrim, ką man čia Darius atsiuntė. Gal man asmeninė žinutė atsiuntė? Jau. Asmeninė. Žiūrim, ką čia turim. A. Gerai. Darius atsiuntė nuotrauką, kaip daryti įlajas, kad žiūrėkit. Štai čia yra išorinė įlaja, kurios funkcija yra už jos pagrindinė funkcija, kad nesimatytų krašto. Ačiū Dariau už šitą nuotrauką. Iš tikrųjų, aš planavau jums šiandien jų daugiau parodyti iš stogdengių grupės, bet jūs užpuolėt su klausimais, tai labai gerai. Ir kažką, man čia labai toks įdomus vaizdelis. Atkreipkite dėmesį, antroje čerpėje ties įlaje yra kažkoks pajodavimas. Toks vaizdas, kad čia yra pjauta su bulgarke ir jinai nudeginta ta skarda. Nu gal aš klystu, gal čia šiaip dulkės, bet labai tartinai atrodo. Žodžiu, taip nedarykite. Jeigu jums taip padarė stogą, reiškia, po apačia yra paslėptas blogai, nelygiai, galbūt neteisingai nupjautas stogas ir turėtų kilti klausimų. Kodėl uždėta štai ant viršaus šita detalė. Toliau, šita detalė labai smagiai renka šiukšlės, kaip matote, užsikimšusios skylės. Nu, o kur šiukšlės, kam tos šiukšlės ant stogo? O, tu savo. Aš žinojau, kad ten kaupėsi šiukšlės, bet kad jų tiek. Kad jų tiek. Nu, Dario, tu čia vaizdų padavėjai. Čia po lankstiniu prisikaupė čia spigliai. Ir dar po spigliais padarė šitą įlają.
Aš net nenoriu perjungti, kad jūs susižiūrėtumėt. Nu čia senai mačiau tokią baisią nuotrauką, žinokit, senai. Gerai. Pasižiūriu. Ne. Aš matau savo reakciją. Ernestas klausia, kalibruota mediena ar paprasta? Tai aišku, jeigu kišenė leidžia, tada kalibruota mediena. Čia be klausimų. Daivaras pučia poliuretano. Ok, šaunu. Tai reiškia, nusimanom šitoj srity. Gerai, Evaldas rašo. Ne, aš dar matau tą įląją priešai save. Nes man ateina vaizdas pavėluotai, dar 10 sekundžių. Nu čia kažkas baisaus. 140 žmonių žiūri. Prašau, paspauskite patinka ir pasidalinkite. Patinka, nors patinka, paspauskite prie šitos transliacijos. Gerai, ačiū jums. Iš tikrųjų, nuo širdžiai už tai dėkoju. O Evaldas, o kiek rekomenduotum šiltinti šlaitinį stogą su ekovata? Aš ekovatos nedrįščiau dėti į šlaitinį stogą. Aš jau ten geriau dėčiau paroką, rokvulą, knaufą, bet kietą vatą. Taip, jie sako ten, kad viskas gerai, bet man atrodo, man dar neįrodė niekas. Žinau, kad ekovatą galima dėti ir jau biškutį gerklę. Ir į sienas, taip jie sako, bet nu, aš negaliu. Aš savo nesidėčiau. Tai 35 cm, toksai jau šio laikinis standartas stoge. Difuzinė Tyvek sukliuota, garo izoliacija Tyvek su aliuminiu sukliuota. Gamintojas rekomendavo 220 cm. Nu, 20 cm buvo prieš 10 metų. Bet būna atveju, kai nu, mažai, 20 cm jau mažai. Tikrai mažai. Nu, nėra blogai, jau būtų mažai, dar blogiau būtų 15 cm. Bet, nu, čia taip, nežinau kaip palyginti. Kuo daugiau, aš sakyčiau taip, 3-5 turėtų būti normalu. Eimantai Eimas rašo, Ramanauskas, kas geriau, šiferio ar skarda dengtil? Nu, Eimantai, ačiū už klausimą, geras klausimas, bet apie skardą ir šiferį aš, ne, nesufokusuoja mane. O, sufokusavo. Apie skardą ir šiferį šnekėjau gal kokias 10 minučių šitame laive. Gal prasukit. Iš tikrųjų ir skarda, ir aš trumpai pasakysiu, ir skarda, ir šiferis yra geros stogo dangos. Reikia žiūrėti, koks jūsų stogo nuolydis, kas gražiau, ir rekomenduoju šiferį, jeigu pirkti, tai su visais priedais. Ir tada paskaičiuokit, kiek jums šiferis su originaliais priedais, kraigais, vėjelintim, kainuoja ir kiek kainuoja skarda. Ir toliau žiūrėkit, kas gražiau. Abi medžiagos yra geros, tik tai, kaip sakant, turi būti teisingas pagal reikalavimus sumontuotas sumontavimas. Dabar aš noriu kažką dar man asmeniškai parašyti. Ne, čia geras. Darius tikrai bomba. Čia buvo bomba. O Daivarai čia galima parodyti? Čia yra poliuretano šiltinimas. Čia visa tai, ką jūs rodote, nu parodysim. Čia nieko nepaslaptis. Taip, funkcinė palėpė, disfunkcinė palėpė. Ką mes čia norime pasakyti? Funkcinė palėpė sumažina energijos. Čia yra gerai apšiltintas. Va, koks turi būti teisingas? Po kairė yra mėlynoje pusėje yra teisingai sumontuotas stogas. Čia yra apšiltinta, ventiliacija paduota į kambarį, ventiliacija taip pat va, per pakalimą patenka oras į šaltą palėpę ir per kraigą išeina. Žodžiu, čia yra lubos apšiltintos ir ventiliuojasi palėpė žiemos sąlygomis. Ok, kai čia dabar po dešinę blogai apšiltinta perdanga, šiluma patenka į
Nu, čia taip paviršutiniškai parodyta, bet sakykime, patenka į šaltą palėpę ir toliau kondensuojasi arba ant, aišku, ant difuzinės plėvelės. Tad nuo jos tada laša vanduo ant lubų ir šąla, nu ką, bėga vanduo į kambarį. Ir tada gaunasi ir varvekliai. O varvekliai kodėl gaunasi? Nu, varvekliai dėl daugelio priežasčių gaunasi, bet sakykime, kad ir dėl to, kad nu, bandau suvesti varveklius ir blogai apšiltintą stogą, nu sakykime, galima sakyti, kad yra ryšys. Yra ryšys. Gerai, ką Donatas man čia siuntė. Jeigu jums įdomu, va tokia informacija, aš kviečiu palaikinti šitą stogo dangos puslapį, iš kurio aš transliuoju, nes čia dedu po 3 video į savaitę, kas antrą savaitę mano va toksai laivas. Ventiliacija šiais laikais labai svarbus dalykas. Matau parašyta labas, aš irgi paklausiu apie ventiliaciją stogo. Įdomu, kaip patartum padaryti mažajam stogo ventiliaciją protingai? Kamon, nufotografavote, kaip man tai pasižiūrėt? Kokiam mažajam stogui? Aš čia nieko neįžiūriu. Atsiprašau. Ir dar paverstai. Ką, kokia ventiliacija? Kur ta? Bet tai kaip jums čia architektai nenupaišo tos ventiliacijos? Aš nesuprantu. Atsiprašau, kad juokiuosi, bet aš neįžiūriu. Aš iš savęs juokiuosi. Ne, nusilaušiu galvą. Tuoj grįžtam atgal. Taip, einame tada prie jūsų, jeigu yra klausimų. Dešiniai mano palėpė. Dešiniai tai reiškia apačioj. Gerai, dar grįžtu prie... Palauk, ar aš galėjau grįžti? Ne, aš uždariau. Svarbiausia, žiūrėkit, nu pagalvokit, Gediminai, jums turi oras patekti per žemiausiai dalį ir išeiti viršutiniai dalį. Ties kraigų, jūs ties kažkokius, turi būti kažkokie ventiliaciniai kamienėliai, kamienėlis, bent jau kad cirkuliuotų tas oras. Per pakalimus visą laiką paduodamas tas oras. Atsiprašau, bet iš to piešinuko aš ten tikrai neįžiūriu, nesuprantu, kaip ten padaryta ventiliacija. Bet taip logiškai mąstant, jūs tiesiog, kai darotės, taip pagalvokit, nu, pro kur pateks oras. Visur, aišku, uždėkite tinklelį, kad nelįstų bitės, širšės. Bet tam reikia paskirti irgi laiko, dėmesio, nes paskui būna tos nuostolius brangiau taisyti. Net sniego užtvaras snaigės nuputė. Net sniego užtvaras snaigės nuputė. Ai, čia supratau apie piešinį. Gerai. Supratau, dešiniai mano palėpė. Dabar aš supratau, apie ką Gediminas rašo. Desertui. Viskas, aš turiu jau baigti. Desertui aš jums parodysiu biškutį informacijos, kaip negalima daryti. Donatas. Dar pasižiūriu, dar čia klausimų parašė. Kraunasim. Nu, tegu kraunasim. Aš jums parodysiu, kaip negalima daryti. Žiūrėkit. Taip negalima daryti. Kas yra čia blogai? Stogo prisabačinta varžtu. Į klasiką prisabačinta varžtu. Aš net negaliu pasakyti, kad prisukta. Aplinkui stoglangį pilna varžtu. Ir silikono. Aš manau, kad šitoje vietoje reikėtų kaltinti ne tik stogdengius, kad jie apsiėmė daryti tokią nesąmonę, bet kaltinti kartu ir šeimininką, kuris privertė stogdengius ant žemo nuolydžio stogo sumontuoti. Čia aš matau, kad beveik plokščias stogas ir čia yra stogo liukas skirtas plokštiem, daugiau prilydomiam stogam, iš tikrųjų prilydomiam stogam, ne klasikiniams. Čia yra užprogramuota bėda, per kur tie silikonai laikys 3-4 metus, kur yra aplinkui tą stoglangį. Ir po to vanduo pradės bėgti į vidų. Aišku, čia dar matau varžtų prisuktą vidurį klasiko, bet turbūt dėl to, kad jisai barškėjo. Bet čia yra kita tema. Dar ne tokia baisi, sakykime, kaip
susabačintas, aš atsiprašau šitą rusišką žodį, subadytas stogas aplinkui stoglangį. Jis čia neturėjo būti to stoglangį iš viso. Iš kitos pusės vaizdelis. Taip neturi būti. Ne, čia reikėjo nedaryti. Čia, nu, ta skarda su skarda sutraukta varžtais ir ten to priteptų silikonų, nu, 3-4 metams. Nu, va toks stogas. Čia yra dar nėra toks žemas nuolydis, galbūt čia gal taip žiūriu, gal 10-15. Nu, ant tokių nuolydžių negalima dėti stoglankių. Ir aišku, nežinau, ar jūs žiūrite, bet palei kraštą visur yra subadyta varžtis. Klasikas neturi būti subadytas varžtis. Aišku, tai nėra katastrofa. Dažnai varžtus prisisuka žmonės po to, kai jie pavargsta nuo klasiko barškėjimo. Klasikas turi vietos, kur gali įsibarškėti. Kaip sakant, gali klasikas barškėti ir dėl blogo, arba dėl blogo sumontavimo, arba tiesiog tikrai yra vėjuota ir mažai vatos. Ir yra tam tikrų niuansų, ką mes čia dar turime, viskas. Gerai. Pasižiūriu dar kas čia yra, nėra. Kažkas čia dar parašė. Eugenijau, gal galima kamin nusandarinti makrofleksą? Nu, žiūrim, čia jūs užsivedėt siūsti brokus. Pasižiūrim, ką mes čia turim. Ramūno parodysiu nuotrauką atsiųstą. Kolegos, aš nesuprantu, kur dar atsiranda tokių meistrų. Žodžiu, čia yra nuolydis 5 laipsniai, matau. Ant tokio, visų, čia 5 laipsniai nuolydis? Taip, ant 5 laipsnių stogo nuolydžio, tai galima dėti tik tai prilydomą stogo dangą. Net jau, nu jau, klasikas, kai eina, tai jis turi būti užvalcuotas, užsondarintas, nes klasikas valcuojamas gali būti ant 4 laipsnių, bet į jo siūlę turi būti tepamas silikonas. Nu, šį čia sudėtas čerpinis profilis, tai čia jau viskas baisu. Ir toliau, čia, kaip matote, ten yra makrofleksas. Tai aš nesuprantu, kaip dar galima taip daryti. Kaip? Nu. Šitas laivas, aš dar tokio laivo senai turėjau emocionaliai stipraus. Aš nesuprantu. Ačiū, Ramūnai, už gerą vaizdą. Žiauru. Artėja pavasaris. Žmonės, rinkitės atsakingai stogrinkius. Apsilankykite, ne tik paklauskite, kokius objektus sumontavo, bet ir paskui nuvažiuokite pas to žmonės. Paklauskite, ar gerai viskas sumontuota, ar jie yra patenkinti. Ir... Nes, nu, lengva parodyti, mano ten tas stogas, aš 10 metų dirbu ir pas mane nieks nesiskundžia. Nes sugadintas stogas jums kainuos brangiau, negu pasiimti brangiau kokybiškai dirbančius meistrus. Čia aš nedarau reklamos, nes aš stogų nedengiu. Dėka blogai dirbančių meistrų mes turime tokių baisių vaizdų, nuotraukų. Man moka pinigus už tai, kad atvažiuotume mes su Vaidu ir ieškotume problemas, kur bėga. Aišku, tai, ką mes dabar va pamatėm nuotraukose, tai yra jau ten nebūtina man važiuoti. Jau ten ir taip jau aišku, kad ten yra baisu. Taip, toliau. Į Messenger parašė dėl kaminų sandarinimo. Jo, Ramūnai, ačiū. Dar pasižiūriu, gal dar kažkokių tokių yra asmeninių įdomių. Taip, matau, čia kažką įdomaus piešinuką atsintė. Ir aš, Ramūnai, kaip tokį kaminą pataisyti? Aš neįsivaizduoju. Ten aplydyti stogo dangą, kokį prilydomą uždėti. Čia aplomant 5 laipsnių, tai viskas keičiasi stogas. Neįsivaizduoju, čerpiniam profiliui, kad padaryt.
Ai, beje, aš pareklamuosiu save plieniniai stogai. Tuo, ką dažniausiai aš prekiauju, įmesiu nuorodą. Neįmečiau šiandien nuorodos. Dar matau vieną klausimą. Ir man jis įkraunasi po biškim. Neužsikrauna. Taip. Jungiu piešinį. Klausimas būtų. Pro kur ventiliuosis stogas ten, kur lankstinys? Skarda čerpinis profilis. Plius, jei mažas nuolydis, reikės po lankstiniu dėti kempinę. Jokių kempinių. Tuoj parodysiu. Jokių kempinių. Skardos lankstinys. Ir rodau. Atjungiu savo piešinį. Žiūrėkite. Čia yra stogo nuolydis. Čia yra siena. Čia yra gegnė. Klojasi difuzinė plėvelė. Nu, aš čia taip panupiešiu. Ant gegnės. Po to klojasi makaronas. Makaronas irgi gali būti priglaustas. Eina makaronas. Ventiliacinis tašelis. Toliau eina grebėstai. Neužkėliau difuzinę plėvelę, sakykime, užkilo aukščiau. Toliau čerpinis profilis. Čia paliekamas 5 cm oro tarpas. 4 cm 5. Kas vyksta toliau? Dedate prieglaudą. Čerpėje yra skylės 35 cm. Ir padarote čerpę 35 cm. Prieglauda 35 cm. Šitas dar geriau būtų šitas ant meduko, bet dar tokio varianto ir šį čia dar padaryti ventiliaciją. Bet gali būti nebus vietos. Tai tada šitą va priglaudžiate 35 cm. Padarote va šitą lankstinį. Aš jį nupaišiau atitrauktą. Ir oras iš čia išeina. 35 cm tai yra daug. 10, palauk, turiu šią metrą. 10, 20, 35. Nu jisai. Ai, čia aš taip negražiai patraukiu. 35 cm va yra va, nu va tiek. Jeigu ten per didelę audrą, va taip, va ten, kad bus biškutį pasipustys ten to vandens, nu nieko tokio. Dar ant ramiaus dušos padarykit 40 cm. Aišku, ten reikės biškutį pagalvot, kaip prisukti prie čerpės. Ne, kenki, nesąmonę pasakiau. 40 nesąmonę. 35 cm. Oi, ir iš karto gausite ventiliaciją. Gerai, į šitą klausimą atsakiau. Irmantas. Dar čia rašo. Kažkas kraunasi. Ar tikrai skardai minimalus nuolydis? Ar tikrai skardai minimalus nuolydis 7 laipsniai? Skardai? Taip. Klasikui taip. Čerpiai net negali būti, negalima apie tokį. Ir ar nuo tokio nedidelio nuolydžio nubėga kondensatas per plėvelę? Blogai suformuotas klausimas. Kondensatas ant difuzinės plėvelės turi nepatekti. Turi ventiliacinėme tarpe, kuris turi būti 8 cm aukščio. Taip, tai yra skamba baisiai. 8 cm baisiai. Bet 8 cm ventiliaciniam tarpe turi cirkuliuoti oras, kuris nudžiovins nuo skardos, ant skardos susidariusi kondensatą. Ir tas kondensatas nepateks ant jūsų difuzinės plėvelės. Tokiam stogui reikia ypatingai gerai apmastyti ventiliacinius mazgus, kad ten gerai patektų oras, kad oras gerai išeitų, kad būtų gerai sumontuotos, kad būtų dar negerai, tiesiog kad būtų sumontuotos šitos tinkleliai, kad ten vabzdžiai, paukščiai nepatektų. Apie ventiliacinius mazgus labai svarbu šitam stogui daryti.
Kitas variantas - daryti OSB, bet ir jam reikalinga ventiliacija. OSB ir dėti prilydomą ten tą dangą, nes tai yra pakankamai žemas nuolydis. Atsakiau. Kondensatas turi susidaryti ant skardos ir ten praktiškai, jeigu nukrito, tai nudžiuvo, bet jisai turi būti džiovinamas. Taip, čia aš matau, Irmantas man kažkada siuntė vaizdus. Neužkrauna. Sutvarkė. Ramūnai, maladėts. Jeigu tu sutvarkiai tą kaminą, lenkiu galvą. Dar jeigu įmestum nuotrauką, kaip tu sutvarkė, aš tikrai su mielu noru tave pareklamuočiau. Irmantas, o kokiu atstumu statomos gegnės nuo kamino? Dėl tų visų degumų. 5 cm, jeigu teisingai dabar atsimenu. Turi būti atsitraukę. Žydrūnas, Argentina, futbolas. Gerai, aš jau ir pavargau. 120 žmonių žiūri. Labai prašau, prieš išeinant paspauskite patinka, paliksiu šito video įrašą ir jūsų draugai, jūs palaikinsite ir jūsų draugai pamatys šitą video rytoj arba poryt. Žodžiu, įrašas liks ir taip pat jį įkelsiu į YouTube'ą. Tai labai prašau, jūsų paspauskite patinka, jeigu nesunku, pasidalinkite. Juk nesunku. Gerai, buvo labai smagu su jumis pabendrauti. Rašykit klausimus į asmeninės žinutės stogo danga puslapį. Taip pat galite ir palaikinti tą puslapį, po 2 savaičių vėl bus laivas. Ir asmeninės žinutės aš atsakysiu, klausimų, komentarų jau daugiau čia jau nežiūrėsiu, nes čia jau neturėsiu jėgų. Viskas, buvo smagu, gera, po 2 savaičių pasimatome. Iki. Tikiuosi ir jums buvo smagu ir gera. Ši čia reikia spausti jam. End live. Ne ši čia. Ot, pamiršau, kur reikia. Kaip reikia išjungti tiesioginę transliaciją. Jo, end live ši čia. Ne ši čia.